Ši avarija kai kurių tarnybų buvo klasifikuota kaip paprastas techninis eismo įvykis, todėl ne iš karto į įvykio vietą sulėkė pareigūnai. Idiotiškai sekmadienį pavairuota Pilies gatvėje, kai automobilis Audi A6 Quattro, parskrėjęs nuo senamiesčio, dėl didelio greičio buvo nesuvaldytas, užvažiavęs ant žvyro likusio po žiemos darbų antroje eismo juostoje. Lengvame posūkyje į kairę užšoko ant šaligatvio ir važiuodamas į kalną, kai pakilimo taku ant Pilies tilto pradėjo skabyti metalinius apšvietimo stulpus ir kelio ženklus. Visi objektai numušti kairę mašinos pusę, o tai reiškia, kad Audi važiavo šaligatviu. Įvykio vietoje sukiojusi jaunuolis teigęs, kad jis savo mamos automobilio taip negalėjęs pavairuoti. Taip pavairavo kažkoks draugas, o draugų jis neišduodas. Gerai, koks skirtumas tavo reikalas? Koks skirtumas? Koks tavo reikalas? Kinkinis esi blemba, aš nevaruočiau tokios mašinos blemba. Girtas. No. Kupšėsis draugas girtas, už vairą šoko ir tiek. Ir galvoju, kad čia gali suvairuot viską. Lemba ir poli. Ir kur tas draugas tavo dabar? Kur draugas? Pabėgo. O jisai žinai, kaip nors atrodo tavo draugas? Ką? Kaip atrodo, žinai tavo draugas nors ir pavardė, žinai nors? Dūnas, aš išduosiu draugo pavardę ar vardą. Nu tai neišduok, tai aišku, teisingai neišduok. Tai viskas tau žinok čia dabar ties. Ant Pilies tilto ekspertas reikalingas. Taigi, įvykio vietą buvo iškviesti kriminalistinių ekspertizių specialistai, kad nuimtų nuo vairo pirštų antspaudus, iškviesti ir ugniagesiai gelbėtojai, kad sutvarkytų mūšio lauką. Tuo tarpu pašaliniai žmonės jokių kitų vaikinų prie mašinos nepastebėjo, nebent tuos du, kurie ištraukė šį vaikiną iš vairuotojo pusės. Jau priejau, jau. Ir kas vaikščia apie tą mašiną, sakykit? Ar šitas jaunolis vaikščia? Tas kaip tai. Jodas. Nu, va, tas. Jaunolis įtartas, kai vairavęs automobilį, pateikė vairuotojo pažymėjimą, bet nuvežus į policijos komisariatą išaiškėjo, kad tai ne jo, o kito asmens. Beje, taip pat labai gerai žinoma policijai piliečio vairuotojo pažymėjimas. O tam asmeniui pasirodo paskirta kardomoji priemonė antradienės ir penktadienės registruotis policijoje. Nei praėjusi penktadienį, nei antradienį pareigūnai jo nesulaukė. Taigi, padai svyla toliau. Tuo metu kažkaip prisidėjęs prie šio jovalo jaunuolis Matas pagal asmens tapatybės kortelę identifikuotas kaip sudaužyto automobilio savininkės, žinomos Kretingos rajono verslininkės sūnus paaiškins, kad jis būtinai atras draugą, kuris vairavo automobilį. Tik nežinia, kas čia norės teptis reputaciją ir biografiją. Nes pabėgimas iš avarijos vietos baudžiamas netgi griežčiau negu avarijos sukelimas apkvaitus nuo alkoholio. Taip pat netenkant teisės vairuoti ne vieneriems metams. Per savaitę laiko toks drąsuolis, kuris būtų prisijėmęs autorystę už šią avariją, neatsirado. Policijos komisariate 29 metų Matas įpūs 2,16 promilių alkoholio. Iš pačio vairuotojo pažymėjimas jau atimtas už vairavimą apsvaigus. Terminas pasibaigė, bet dokumentas neatsimtas. Už drausų daiktų, tarptų, kuriuos jis mėtė į upę po avarijos ir kurios spėjo išgrėbti policijos pareigūnai, netrasta. Kažkoks tinklas ir dėžutė nuo palydovinės navigacijos. Kitkas arba paskendo, arba ištirpo. Belieka tik stebėtis, kad per šią avariją nebuvo sutraiškita kokia šeima ar dviratininkai. Sekmadienį buvo geras oras ir gatvės buvo pilnos žmonių.